Šiandienėse visuomenėse dažniau paisoma įmonių pelno negu darbo orumo. Taip sakė popiežius Pranciškus trečiadienio rytą, aukodamas mišes Šventosios Mortos svečių namų koplyčioje. Beato chi teme il Signore e cammina nelle sue vie. Mangerai del lavoro delle tue mani. Popiežius pažymėjo, jog ši diena, kurią bažnyčia mini, šventai Juozapą darbininką, mus ragina niekados iš akių neišleisti Jėzaus darbininko, Dievo darbininko, kuris darbavosi ir Juozapo dirbtuvėje ir visą savo gyvenimą iki pat kryžiaus. Kas dirba, tas gali džiaugtis asmens kilnumu, sakė popiežius Pranciškus, kviesdamas visada atsiminti tuos, kurie neturi darbo, negali darbo užsitikrinti žmogaus verto, oraus gyvenimo. Dėl to negalime vadinti teisingą visuomenę tokios visuomenės, kuri nesudaro galimybių visiems žmonėms turėti darbą arba kurioje žmonės verčiami dirbti kaip vergai. Popiežius Pranciškus taip pat paminėjo praėjusią savaitę Bangladeše įvykusią nelaimę, kur sugriuvus gamyklos pastatui žuvo 400 žmonių. Tie žmonės užsidirbdavo tik 38 eurus per mėnesį. Tiems, kas turi politinę, socialinę ir ekonominę valdžią, pelnas svarbiau už žmonės. Mes nesuprantame, kas yra asmens orumas, negerbiame darbo kilnumo. Šiandien minimas šventasis Juozapas, taip pat ir Jėzus, dirbantis Dievas, te rodo mums kelią į tikrą orumą.